Trečiadienį Lietuvos futbolo federacijos būstinėje futbolo forumo inicijuota darbo grupė žiniasklaidos atstovams pristatė raporto projektą dėl gerojo valdymo praktikos įdiegimo Lietuvos futbolo federacijos veikloje ir struktūroje. Susirinkime su žurnalistais darbo grupės pirmininkas Gintautas Babravičius supažindino su raporto tikslais, struktūra ir siūlomais pokyčiais, o kiti darbo grupės nariai taip pat atsakė į rūpimus klausimus. Teigiama raporto nauda ir būtinais pokyčiais Lietuvos futbole, nebijoja ir buvęs A lygos prezidentas Deividas Šemberas. Tai nauda yra neabejotinai didelė, kadangi šios rekomendacijos yra paremtos ir tarptautinių organizacijų remiantis patirtimi ir gerosios valdymo praktikos patirtimi. Tai manau, kad futbolo forumo sukurtas raportas tai yra ta kryptis, kurio turi federacija keistis, kur turi keistis valdymas, kuris turi akivaizdžiai būti tokiu, kad atitiktų visus geriausio valdymo standartus. Prieš daugiau nei savaitę paskelbtas raportas pateiktas tvirtinti Lietuvos futbolo federacijos vykdomajam komitetui. Tą pačią dieną Lietuvos futbolo padangė pasiekė žinia, jog į savo postą traukiasi federacijos prezidentas Edvinas Eimontas. Visgi Lietuvos moterų futbolo asociacijos prezidentas Artūras Kurkis nemano, kad prezidento atsistatydinimas susijęs su vykdomojo komiteto narių nenoru įgyvendinti naujoves Lietuvos futbole. Vykdomojo komiteto narių teigimu, komitete buvo vienbalsiai pritarta pradėti gyveninti pasiūlymus. Mes, kaip vykdomojo komiteto nariai, kovo mėnesio 13 dieną buvom federacijos prezidentų informuoti, kad jis dėl asmeninių priežasčių atsistatydina. Pirmajam viceprezidentui buvo įteiktas atsistatydinimo raštas. Kol kas pats Edvinas nekomentavo tų dalykų ir ta prasme mes tikrai daugiau nežinom ir manau, kad jeigu jis turės ką pasakyti, jis pasakys asmeniškai. Įstatų pakeitimai jie yra neišvengiami, jie bus, jie ta prasme vykdomai. Vykdomi bus toliau, tiek pat ir gerojo valdymo forumo grupės darbas toliau vykdomas ir aš tikrai negalvočiau, kad yra priežastis. Raportas bus pristatytas gegužės 18 dieną vyksiančioje Lietuvos futbolo federacijos konferencijoje.